porą valandų buvau sustojęs McDonald'e, kad apdžiūti. Ir dabar jau saulė, matau, lenda. Nu, kaip ir prognozavo orai, nes ryte tai normaliai matė pylę. Ir kaip ir galvojau, vėl problemos su internetu. Ta lyka mobile, kur turėjo būti 60 GB, tai jie 60 GB tik tais Danijoje, o Europoje 5 eurai. Todėl man vakar taip labai greitai nutrūko ryšys. Ir tik šiandien tą susiaiškinau, bet kai nutrūko vakar, įsidėjau savo senąją Elizos kortelę. Ir jinai veikia, aš ką kuom nustebau, kad veikia. Tik kad jo Elizos kortelės planas yra visai kitoks. 1 GB interneto yra apie 5 eurai. Bet 4G. Lyka Mobile yra 3G, nu, tai ten žodžiu trigubai lėtesnis. Ir bet dar buvo likučio. Elizoje tai vakar naudojau visą dieną Elizą, nežinodamas to tarifo. Ir po to vakare, kai įsijungiau, pamačiau, kad man beliko kaip jis 1 euras, kas prilygsta čia nais labai labai nedaug megabaitų. Tai šiandien tokiu taupimo režimu pasiekiau artimiausią McDonald'ą, kuris man buvo pakeliui. Ir susižiūrėjau viską. Tai, nu, bet kokiu atveju man reikia datemti iki Prancūzijos, nes vienas vyrukas parašė man žinutę, kad Prancūzijai yra tokia kortelė free, vadinasi, ir Prancūzijai jinai duoda 100 GB, o Europoje 25 ir už 20 eurų. Tai, sakyčiau, geras planas. O man iki Prancūzijos maždaug 4-5 dienos. Tai va kažkaip pratemsiu, gal pabandysiu tą Lyka Mobile vėl prasitęsti, nes ten pigiau gaunasi. Ten planas 10 eurų. Europoje 5 gigai interneto. O dabar įsimečiau 10 eurų į Elizą, tai kažkas apie 2 gigabaitus. Nu tai žodžiu, Lyka Mobile pigesnis, dvigubai, daugiau negu dvigubai, bet tiek pat ir lėtesnis. Tai bet kokio atveju aš dabar visur uploadinu iš Wi-Fi'aus, kavinių, McDonald'ų video, tai man dabar telefono internetas pagrindė Messengeriui, YouTube'ui, Instagram'ui, Maps'ams. Žinau, kad gal ir skamba truputį too complicated, bet čia yra fucking too complicated, ta prasme. Jo. Na, bet aš kaip sakau, nėra ko norėti, čia ne pasigulėjimas paplūdimy, čia 14 beveik štukų kilometrų kelionė, čia kameros krenta, internetas dingsta, kompui stringa, lyja, šaltis, karštis, čia viskas. Tai arba priemi tai, arba sėdėk namuose, žodžiu. Nu kaip nors, susitvarkys tą internetą, prancūzai greitai, o dabar man Amsterdamas už 2,5 valandos ir susiradau kempingą. Turėtų būti neblogas, atsiliepimai geri. Net iš Google Maps'ų prisiskrolinau, pasižiūrėjau, ar yra vietos palapinėms. Tai taip, ir mažas palapinių miestelis yra, vieta numatyta. Tai manau, priims mane. Žiūrėsim, kokios kainos. Ir tada bus galima truputį atsipūsti. Jeigu ir dar kalbant apie visokius sugedimus, suplėšimus, pažiūrėkit, kaip mano pirštinės atrodo.
Visos įdrisko, eina savo, o jom dar net, nu kažkas yra tik atais apie 3000 km. Viskas, ta prasme, oda ta sintetinė apsidraskė, dabar, nu, ne, kaip dabar pasakius, per stiprų lietų jo, jau ir šitos praleidžia vandenį, bet jau turi tikrai stipriai lyti ir, nu, dabar jos šlapios. Nu tai va, tau ir prieš, nes norvegiška kokybė, 60 eurų ar kažkas tokio, bam, 3000, tai jau pradėjo driksti, nežinau, po kokį 2000 ir čia per tūkstantuką dar dasimušė jos viršus, tai normaliai, ta medžiaga laikosi, bet ta vidus, tai jau viskas, nusidraskė, tai dabar labiau iš po pačios šlampa man, po truputį gerėsi, nu žodžiu. Turbūt, kad būtų vienas daiktas ir atlaikytų visą kelionę, tai nelabai ką turiu. Kamera irgi va, skilo, krito, čia tas objektyvas apsitaškęs, striukė krito su kamera, tai kamera prakirto striukė mano, tokias mini skilutės padarė. Kelnes irgi buvau vieną kartą į rožyną įlindęs. Nu, nesudraskė, bet jau taip tik. Labai nedaug trūko, kad pradrėkstų man kelnes. Tai dar kelnes kaip ir gerai viskas. Nu, striukė irgi gerai. Tai ten tie keli įbrėžimai, pratrūkimai. Nu, žodžiu. Viskas po truputį vyra. Na, bet ir kelionė eina į pabaigą. Tai kaip nors. Nu ką, privažiavau kempingą po daug kilometrų, nu nedaug, 83, bet kažkaip atrodo mini. Kaip tiesu, taip horizontas ir galiausiai esu Amsterdame. Čia nais pakraštys, tai pirma einu įsiaiškinti kokios kainos, kas įeina, internetas, dušai, tualetai, nu žodžiu, viską noriu įsiaiškinti. Nes čia tų kempingo aplinkams ir dama daug ir, nu, yra tų opcijų. Bet šitas toks arčiau centro ir žiūrėsim. Viskas gerai. Gavau vietelę. Kainuoja 11 eurų, nes dabar vidurio sezonas. Kai vasaros sezonas 13 eurų. Kai žiemos sezonas 8 eurai, 9 eurai nakčiai. Tai pasiėmiau 2 naktis, šią naktį ir kitą naktį. Mano yra geltonoji zona, tai va, šita visa teritorija. Čia dušai, tualetai, virtuvėlė, skalbimo mašina, panašiai. Sakė statytis kur tik noriu. Tai nežinau. Reikia kažkur įlyst, atokiau. Senai mėgau prie tiek palapinių. Bet sakyčiau, 11 eurų už naktį neblogai, nes visgi toksai miestas, o aš esu vos nejame. Tai geresnė kaina negu kur nors Švedijos ar Norvegijos pakampiai, vis tiek mokės 15 eurų.
čia duš. Viskas čikipai. Ok. Jo, nes man jau reikės jums palikti. Žiūrėkit, iš savo trikojo pakui išlankščiau lazdelę. Visai nieko. Varm. Aišku, galiu varyti naktinį Amsterdamą. Bet nežinau, ar turiu tam jėgų. Nors, aišku, atrodo paskutinį laisvadienį turėjau Kopenhagoj. Ir nuo jos buvo vien lygumos. Bet nežinau, kiek šiandien dienų praėjo, bet vis tiek kažkaip jaučiasi, kad reikia jau organizmui palsėti. Tai dėl miesto šiandien, nežinau, abejoju. Nusimaudžiau, atėjau į recepcioną damušti vlogą ir kelti. Čia man davė, sako, ten yra nemokamų bandelių, tai prisikroviau bandelių, nusipirkau dar Lipton už 1,40 €. Sakau, Norvegijoje tai kainuotų 2,5 €. Tai apako. Tai dabar nežinau. Šitas receptionas susidaro už pusvalandžio, po to manau eisiu į barą. Baras susidaro 11:10. Tai ten pasisėdėsiu, nes palapinė ir taip jau atsisėdžiu. Ir viskas, bus diena užbaigta. Amsterdamas rytoj. Šiandien jau neturėjau. Reikia palisėti biškį.